Protų kovos. Dėmesio, pasigarsinam radio imtuvus. Klausom. Eteryje svarbiausias žalgiriečių egzaminas. Protų kovos. Suprask krepšinį. Paskutinioji A grupės dvikova, kurioje susitinka Tadas Klimavičius ir Mario Delaš. Apie būsimą pirmąjį varžovą. Mario. Buvo Tadas? Yes, he's smart. Yeah, I think so. He said that you will win this match. What can you say? I don't know. We'll see. Tadas Klimavičius. Pirmasis tavo varžovas Mario Delašas. Nu? Kaip manai, protingas? Daug galės? Įveiks tave ar ne? Įveiks mane. Įveiks? Mane įveiks. Kodėl taip galvoji? Nes aš nepasitikiu savo jėgų. Nepasitikiu? Ne. Bet stengsis kaip nors vis geriau. Ne. Kaip pavyks taip? Jo. Pirmasis klausimas. Kiek valstybių yra Europos Sąjungoje? Mario Delaš atsakymas. Now? Yeah. Around 23, I don't know. Your final answer? 23. Tado atsakymas. Nežinau, spėsiu, žinau. Nu, tai spėk. Kokius turim septynės, nežinau. Kas parašė knygą Mažasis princas? Little Prince? Yeah. Long time. You know this book? Yeah, but long time ago. No idea. You don't know? No. Nežinau, sekantis. Tikrai nežinau. Aišku, ne. Kokiame filme skamba ši daina? Titanic. Nežinau. Titanic. Iš kokio filmo? Iš Titanic. Ne. Kas buvo Fernandas Magelanas? Fernandas Magelanas, he was a sailor. And what he from did? Portugal. He discovered this this part of Africa. He discovered part of Africa. I think so. There's no second. Kuris krepšininkas nepriklausomas Lietuvos istorijoje iškovojo daugiausiai olimpinių medalių? Lithuanian player? Yes. Most Olympic medals? Yes. Sabonis. Einikis. Koks iki šiol yra rezultatyviausias šio sezono Eurolygos krepšininkas? In this season, Bobby Brown. Iki šiol. Dabar, šiame sezone. Kai dabar, nu. Ne, iš Montepaskį žaidėjas Bobby Brownas. Tai tavo variantas. Bobby Brown. Keliose rungtynėse Žalgiris šį sezoną įmetė daugiau nei 100 taškų. All competitions? Yeah, all competitions in this season. How many games? I think 3. You think 3? I'd say 3. Žalgiris? Žalgiris. Nu, tavo klausimai čia. Kiek rungtynių buvo? Ne tiek jau daug ten ir... Ant vienos rankos vienas suskaičiuot, ne? Ant vienos? Ant vienos, nu, nelabai, gal reikėtų ir kitos šiek tiek. Bet ant rankų eina suskaičiuot. Nu, kokiuose septyniuose. Kiek lietuvių yra rungtyniavę, ar vis dar tebe rungtyniauja NBA lygoje? This season. This season and before season all... All together? All, yes. Six. Kurie yra žaidė ir dabar žaidžia, jo? Nu, sudėjus, jo. Gerai, jo, tai, pavyzdžiui, kokį praškečių skaičiuoti, ar ne? Nu, taip jisai liktai buvo NBA. Bet jis nežinė. Bet buvo, komandai buvo, nu, tai taip. 10. Įsivaizduok, jog dalyvauji lenktynėse. Aplenki tą, kuris bėgo antras, tad kelintas dabar esi tu. Sakant. Yes. Antras. Kas buvo VTB vieningos lygos spalio mėnesio naudingiausias žaidėjas? Šištof. Šištof. Teisingi atsakymai. Europos Sąjungoje yra 27 valstybės. Knyga Mažasis princas parašė Antuano de Saint-Exupéry. Ši melodija skamba filme Titanikas.
Fernandas Magellanas apiplaukė aplink pasaulį ir įrodė, jog jis yra apvalus. Krepšininkas, nepriklausomas Lietuvos istorijoje, iškovojęs daugiausiai olimpinių medalių yra Gintaras Einikis. Iki šiol šio sezono rezultatyviausias Eurolygos krepšininkas – Bobby Brownas. Šį sezoną Žalgiris į varžovų krepšį įmetė daugiau nei 100 taškų 6 rungtynėse. Lietuviai, kurie kažkada yra rungtyniavę arba dabar teberungtyniaujantys NBA – Arvidas Sabonis, Žydrūnas Ilgauskas, Šarūnas Marčiulionis, Darius Songaila, Linas Kleiza, Šarūnas Jasikevičius, Arvidas Macijauskas, Martynas Andriuškevičius, Virginijus Praškevičius ir Jonas Valančiūnas. Iš viso 10 krepšininkų. Jei dalyvauji lenktynėse ir aplenki tą, kuris bėgo antras, tuomet antras dabar esi tu. VTB vieningos lygos spalio mėnesio naudingiausias žaidėjas – Kšištofas Lavrinovičius. Dvikova rezultatu 4-6 laimi Tadas Klimavičius. Sveiki, čia Saulius Štombergas. Jūs klausot Žalgirio radio.